partizanus, kurie stojo ginti jaunos Lietuvos valstybės, kurie neleido Lenkijos grobuonims skverbtis į Lietuvos gilumą. Pagerbsime pirmos Lietuvos apskrities milicijantus, jie tada taip vadinosi, padėjusius užtikrinti tvarką, kovojusim su Lietuvos vidaus priešais ir išorės interventais. Pagerbsime pirmosius Lietuvos policininkus, kurie nuo 1924 metų garbingai saugojo demarkacinę liniją su Lenkija. Ačiū Lietuvos Antrosios Respublikos pasieniečiams, budriai saugojusiems dabar Lietuvos sienas. Ačiū Lietuvos kariams, siekiantiems užtikrinti taiką, pasiryžusiems atremti priešą ar apginti tėvynę. Ačiū Lietuvos vyriausybės sienos apsaugos tarnybai, ypatingai Ignalinos rinktinės vadovybei, už nuoširdžią globą ir paramą, rengiant ir pravedant mūsų sutikimus prie šio paminklo. Nuoširdus ačiū Ignalinos rajono savivaldybės anos kadencijos tarybai, buvusiam rajono merui Henrikui Šiaudinui, mero pavaduotojui Laimučiui Ragaišiui, linkmenų seniūnui Jonui Aleknai, už šio paminklo atmintis pasieniečiams pastatymą. Be jų pagalbos, be jų paramos šios relikvinės, tos šventos vietos nebūtume turėję. Dėkojame už paramą, globą, kad mūsų Lietuvos pirmosios Respublikos pasienio policijos palikonių susitikimai jau tampa tradiciniais, jau mes trečią sykį susirinkam. Kad mes čia susirinkę iš tolimiausių Lietuvos kampelių pagerbėme Lietuvos garbingą praeitį, prisimename ir pagerbėme čia tarnavusius Lietuvos pasieniečius. Malonu matyti, kad mūsų tarpėje yra daug jaunimo. Mes, vyresnioji karta, turime perduoti savo jaunąją kartai, kad daugiau pažintų mūsų tautos garbingą praeitį, kad didžiuotųsi, kad esame lietuviai. Lietuvis turi žinoti savo tautos istoriją, mylėti ją. Tauta, gerbinti savo praeitį, turi ateitį. Be istorijos nėra ateities. Trumpai apie istoriją, nors jau čia pristatė apie pasienio policijos istoriją. Pirmosiomis nepriklausomybės dienomis į mūsų jauną valstybę praėjo brautis bermontininkai, bolševikai, lenkai. Bermontininkai ir bolševikai buvo greitai išvyti, tačiau su mūsų artimiausiu kaimynu buvusiu ATR sąjungininku, vienu metu su Lietuva pasiskelbusis nepriklausomybė, tai kaimynu Lenkija, Lietuvai reikėjo ilgai kariauti, kuris savanaudiškais tikslais siekė užgrobti Lietuvą ir pasisavinti Vilnių. Kuri savo grobuoniškais tikslais padarė neužgydomą žaizdą Lietuvos valstybei, Lietuvos tautai. Lietuvai skubiai reikėjo saugoti savosios valstybės ribas, savasias sienas. Nuo 1919 metų Respublikos naujos valstybės ribos buvo pradėjo saugoti Lietuvos kariuomenė. Valstybės ribų pavesta pasienio milicijai, tada va taip vadinosi milicijantais. Tų pačių metų pabaigoje sienos apsaugai buvo pradėti organizuoti parubežiniai pulkai. Vėliau sienos apsauga pasienio policijos divizija paskutiniais metais performuota į brigadą, Utenoje buvo dislokuotas ketvirtasis parubežinis pulkas, kurio pagrindė kariai. Buvę karininkai perėjo saugoti nuo 24 metų demarkacinę liniją. Pasienio policijos Utenos barui nuo pat pirmųjų pasienio policijos įkūrimo dienų iki Lietuvos pasienio apsaugos struktūrų panaikinimo 1940 metų pabaigoje beveik 17 metų vadovavo Lietuvos karininkas majoras Antanas Juodis. Kilęs iš Utenos rajono Vyžuonų miestelio. Apie Antano Juodžio nuopelnų įamžinimą reikėtų pamastyti Utenos, Molėtų, Ignalino, Švenčionių rajonų savivaldybei ir valstybės sienos apsaugos tarnybai. 1939 metais prasidėjus neramumams Europams, visi šio krašto pasienio policininkai buvo mobilizuoti ir įtraukti į vadinamą 12-ąjį batalioną.
kuris buvo dislokuotas Zarasuose ir dalis jo padalinių buvo Tauragnuose ir Švenčionėliuose. 1939 metais Lietuvai gražinus Vilniaus kraštą, gruodžio 16 dieną buvo panaikinta pasienio policija, Utenos baras, ir Utenos baras buvo perkeltas į Švenčionėlius. Ir ten jau Švenčionėlių pasienio policijos baras saugojo sieną su dabartinė Baltarusija, kuri ir išliko dabartiniais laikais. Lietuva du dešimtmečius gyvenusi laisvės ir nepriklausomybės sąlygomis, moderniai tvarkiusi valstybė, jau turėjusi gerai paruoštą kariuomenę ar pasieniečius, ilgiems metams pusė amžiaus prarado visą, kas brangiausia tautui, kas brangiausia valstybei. 1940 metais iš rytų į Lietuvą atslinko raudonasis maras. Lietuva prarado Lietuvą. Raudonasis maras sutrypė senosios valstybės praeitį ir pagrindinės Lietuvos valstybės kūrimo ir egzistencijos idėjas. Tai Dieva valdova respublika. Jau beveik 30 mečius gyvename atkurtoje nepriklausomoje Lietuvoje. Prie atkurtos valstybės vairo stoja nauja karta, nemačiusi 20 amžiaus baisiausių tragedijų. Lietuvos nepriklausomybės paskelbimo 100 metų ir pasienio policijos 95 metų sukakčių proga, nors trumpam sugrįžkime Lietuvos valstybės kūrimosi metus, pamąstykime jos pirmosios gyvenimo žingsnius, su gilia pagarba prisiminkime ir pagerbime tūkstančius Lietuvos piliečių, kurie savanoriai stojo ginti jaunosios valstybės, lietuvių tautos šimtmečius svajotos nepriklausomybės. Amžiną pagarbą atiduodami prisiminkime tuos, kurie kariavo su tėvynės priešais, tarnavo kovojo pasienio pulkuose, vėliau garbingai stojo saugoti Lietuvos valstybės sienos, kovojo su okupantais. Pasienio policijos Utenos baro pirmieji pasienio sargybiniai. Arendarčikas Pranas, Ašvydas Vladas, Gudaitis Povilas, Šileikis Jonas, Zitinevičius Jonas, Tirgelas Jokūbas, Kazakevičius Jonas, Jarašius Vincas, Šileikis Antanas, Stankevičius Juozas, Stankevičius Vladas, Jermalavičius Kazys, Rimša Mikas, Grebliauskas Juozas, Zagorskis Vacys, Dricas Juozas, Gruodžius Stasys, Girčys Ignas, Martinėnas Juozas, Šiukšdonis Petras, Mackevičius Stasys, Kaminskas Kazys, Puslys Martinas, Smagurauskas Adomas, Gikis Feliksas, Rakštelis Viktoras, Ažupalis Stasys, Ulys Vladas, Virkovas Danys, Lileikis Jonas, Matiukas Klemas, Kvartūnas Jonas, Steiblys Vytas, Panovas Leonas, Peinoris Antanas, Adamonis Adolfas, Tumėnas Antanas, Petrėnas Juozas, Bernotas Antanas, Čižas Antanas, Švokžlys Mikas, Sargūnas Mikas, Meškauskas Mikas, Mališauskas Domas, Meidus Julius, Zinkevičius Bronys, Kščenavičius Vincas, Švokžlys Adomas, Buveinis Vincas, Maceika Kazys, Petrėnas Antanas, Gasiulis Jonas, Eigelis Pranas, Čibiras Jonas, Šiaudinis Pranas, Bražėnas Aleksas, Pakenys Pranas, Raštikis Genrikas, Blažiūnas Kazys, Šileikis Stasys, Silevičius Kazys, Guobužas Antanas, Vasiulis Juozas, Lipskis Domas, Vaišnoras Silvas, Subačius Vaslovas,
Aukenas Benys, Rožė Vincas, Klimas Juozas, Graužinis Antanas, Valys Antanas, Krasauskas Juozas, Uziela Bronys, Gasiūnas Juozas, Jurelevičius Antanas, Mitalas Jonas, Tropikas Liudas, Pilipauskas Kazys, Nemickas Antanas, Dieninis Balys, Grigoravičius Vilius, Rūkas Mikas, Danilevičius Jonas, Strazdas Petras, Šiaudinis Jonas, Rastenis Mikas, Šuminas Juozas, Papirtis Vincas, Karalius Jurgis, Petrauskas Jonas, Ryliškis Jonas, Žala Adomas, Žiulys Peliksas. Linkmenų pasienio ribose iki 1939 metų, iki pasienio policijos iškėlimo saugoti sienos su sovietinė Rusija, Utenos baro 5 rajone tarnavę pasienio policininkai. Stasys Ažubalis, Jonas Barzda, Jonas Bražiūnas, Jonas Čekuolis, Kazys Čičelis, Balys Deveikis, Petras Juodagalvis, Povilas Gasiulis, Jonas Grigoravičius, Pranas Kaminskas, Anupras Klimas, Feliksas Kulionis, Jonas Kriaučionis, Klemas Matiukas, Juozas Padleckas, Adomas Petrauskas, Jonas Pilipavičius, Vincas Sadelskis, Juozas Švalkus, Mikas Vapsva, Silvas Volskis, Aleksas Zajančkauskas, Jonas Žala, Vladas Žilėnas, 5 rajono viršininkas. Jų ir kovojusių už Lietuvos, už Lietuvą atminimą pagerbkime tylos minutę. Ačiū. Keturių kartų gėlių puokštė, skirta tėvų, senelių, prosenelių atminimui, kviečiame padėti prie paminklo, kuris čia, Linkmenyse, jau 2 metai primena šį istorinį pasieniečių garbės ir tarnybos ženklą. Laužau už Rusiją.
Šventinėme susitikime dalyvauja daug garbių svečių. Suteikime žodį Ignalinos rajono merui Justui Krasikui. Labą dieną. Šiandien yra ypatinga diena. Šiandien mini 95-asias metinės Lietuvos pirmieji pasieniečiai. Esu labai dėkingas pirmųjų pasieniečių giminėms, artimiesiams, palikuonims, kurie puoselėja tradiciją. Jau tretieji metai susirenka čianais. Ir minime šias iškilmes. Praeitais metais buvo pastatytas šis paminklas, minintis asmenų, kurie pasiryžo saugoti mūsų Lietuvos teritoriją, atminimą. Taip pat mūsų kiekvieno iš mūsų saugumą ir ateitį. Dėka šių asmenų dabar kiekvienas iš mūsų galime jaustis tvirtai, stipriai. Ir ačiū jiems. Taip pat norėčiau padėkoti dabartiniams pareigūnams, pasieniečiams, kurie tęsia šią tradiciją. Ir tikiuosi, kad po 5 metų minėsime daug didesnės iškilmės. 100-asias metinės. Savivaldybė, kiek įmanoma, prisidės prie būsimo renginio organizavimo ir daug didesnių iškilmių. Ačiū visiems. Renginyje dalyvauja Lietuvos Respublikos Seimo narys Gintautas Kindurys. Garbus svečią prašome tarti žodį. Labą dieną, gerbiamieji susirinkusieji. Praėjusiais metais Lietuva minėdama 100-metį. Lietuvoje buvo suorganizuota tikrai gausybė renginių.
Turbūt dalis jų buvo vienkartiniai tai datai paminėti, o labai džiaugiuosi šiandieną būdamas kartu su jumis čia linkmenyse, kada yra mūsų valstybingumo minėjimo atestinumas prieš metus, pastačius atidengus šią paminklą pagerbti tarpukario pasieniečiams. Šiandien mes susirinkame ir tęsime valstybingumo minėjimą, nes mes pagerbėme ne tik to laikotarpio pasieniečius, mes turbūt pagerbėme ir visą mūsų istoriją. Istorija, kuri okupavus Lietuvą buvo klaidingai surašyta ir visiškai akivaizdu, kad tokie paminklai galėjo atsirasti tik tai atkūrus nepriklausomybę. Nuoširdžiausiai dėkoju visiems už tos iniciatyvos tęstinumą, iniciatyvos, kuri prasidėjo noru pagarsinti Linkmenų kraštą, Linkmenų kraštą įsiskirinti, kad čia buvo dviejų valstybių demarkacinė linija, tas noras virto į paminklą ir čia dabar kas metai vyksta susitikimai. Valstybės sienos apsaugos svarba, funkcija tikrai buvo anuomet ir yra išskirtinė tik tuo laikotarpiu, ypatingai prieš 40-uosius metus. Pasieniečiai pareigą ypatingomis aplinkybėmis. Jie jau matė, kad dalis Lenkijos yra Lietuvoje, kad nenumaldomai artėja antrasis pasaulinis karas, artėja sovietų grėsmė. Ir todėl mums naujai kartai, o ypatingai jaunai kartai, net sunku suvokti to laikmečio ypatumą, sunkumą. Ir todėl mes susirinkdami, kad ir šiandien paminint iškilę datą 95 metų pasieniečių veiklos sukaktį, minint kas metai įvairias valstybinės šventės, tiek linksmas, tiek liūdnas susijusias su mūsų tautos tremtimi, mes atrodo atstatome teisybę, berods viskas paminėta ir sakyta, atkurti faktai, perrašti vadovėliai ir kasgi toliau. O toliau, gerbėjai, aš manau, tas pats, taip kaip mes lankome savo artimųjų kapus, juos pagerbdami ir prisimindami, taip kas metų mes susirinksim, minėdami išskirtinės datas, pagerbdami mūsų istoriją. Aš nuoširdžiausiai dėkoju visiems, kurie šiandien organizavo šį susitikimą tiek seniūnijai, bendruomeniai, pasieniečiams, chorui atvykusiems, artimiesiems. Tegul tai lieka dovana šitam kraštui. Sveikinu gerbiamus pasieniečius su 95-aisiais savo tarnybos veiklos metais. Tegul ramyba, sargyba valstybinės sienos būna jūsų rami. Sėkmės jums. Renginyje dalyvauja ir mūsų krašto patriotė Birutė Raginytė Žemaitienė. Prašytume tarti žodį. Žinau, kad mūsų kraštietė tikrai labai rūpinasi Lietuvos istorijos ženklų atmintinų vietų išsaugojimu. Tai prašytume tarti trumpą žodelį. Antroje dalyje žinau, kad tai yra atvykusi su Vidiškių bendruomenės atstovais. Taip? Šventė! Kurią mes prisimename, gerbėme ir posėlėjime ne tik tai Linkmenų kraštas, bet šis Aukštaitijos kampelis, Vidiškių seniūnija, Vidiškių bendryje, savyveiklininkai. Mes esame pakylėti maldos, ypač dėkingi esame chorui kariškių, kurie mus pakėlė, mūsų dvasę, kad mes galėtume mišių auką paukoti už tuos, kurie žuvo saugodami mūsų lietuvišką tapatybę.
malda jiems reikalinga, o jūs, gerbėmieji, savo sutartiniu choriniu balsu su iškilminga harmonija pateikėte mums, kad mes galėtumėm pakylėtą dvasę prisiminti ir paukoti. Ne mes vieni, bet ir Švenčionijos klubas atvyko pagerbti šios vietos. Aš esu ta, kuri perėjau šitokį demarkacinę liniją. Ne vieną kartą mano buvo kruvini keliai, ištarus lietuvišką žodį lenkiškoj mokykloj. Ačiū pasieniečiams, ačiū policininkams, kuriuos mes matėm. Ir kai pamatėm, atjojo vienas iš policininkų, mes nežinojom, kaip gerbti jo arklį. Čia atvyko švenčioniškis, nešinas prisiminimų rugelio, kuris tarnavo ir gynė linkmenų kraštą. Todėl mes iš viso širdies ir malda, ir dalyvavimo prisidedame. Bet reikia prisiminti pradžių pradžią. Tai gerbiama Antaną, kuris aprašė, surinko, tiek darbų padarė. Ir kad šiandieną yra šventė, tai esame dėkingi jam. Renginyje dalyvauja valstybės sienos apsaugos tarnybos Ignalinos rinktinės vado pavaduotojas Artūras Jatulys. Kviečiame tarti žodį. Labadiena visiems. Iš tikrųjų labai džiugu šiemet matyti čia visus susirinkusius į jau tradiciją tampantį mūsų renginį. Lietuvos istoriniai praeičiai ir Lietuvos tarpukario pasieniečių atminčiai pagerbti. Šiemet, aišku, turim dar vieną progą, tai yra Lietuvos pasienio policijos 95 metų sukaktis. Man, kaip šios profesijos atstovų, ypatingai džiugu matyti čia visos kartos atstovų. Tai rodo, kad Lietuvos praeitis jiems svarbi. Mums taip pat svarbi Lietuvos praeitis ir Lietuvos ateitis. Reikia prisiminti, kad istoriškai pasieniečiai turbūt visada būdavo tie, kurie pirmi priimdavo iššūkius ir pirmi stodavo į kovą. Nebejoju, kad drąsa buvo nesvetima tiems, kurie tarpukario laikotarpiu buvo atsakingi už Lietuvos ir jos piliečių saugumą. Noriu pasidžiaugti, kad pernai čia išsakytos viltys, kad šis renginys taptų tradiciniu, pildosi. Ir noriu palinkėti, kad ta tradicija tęstųsi ir toliau. O ši pasieniečių amžinimo vieta išliktų pagarbos istorijai, susibūrimų ir bendravimų vieta. O Ignalinos rinktinės pasieniečiai tikrai visada prisidės prie idėjos palaikymo ir prie tolimesnio tradicijos tęsimo. Taigi su švente visus, visiems geros nuotaikos, o renginio pabaigoje noriu pakviesti visus renginio dalyvius, paragauti pasieniečių košės. Dabar salvėmis bus pagerbta pasienio policijos, mūsų krašto ir visos Lietuvos istorinė atmintis.
Tegul mūsų istorija tęsiasi dar tūkstančius metų. Pirmoji salvė Lietuvos valstybės garbei. Antroji salvė Lietuvos pasienio policijos 95 metų sukakčiai. Trečioji salvė už Linkmenis ir visą Ignalinos kraštą. Dėkojame už išreikštą pagarbą, o dabar toliau tęsime. Ąžuolas – amžinos atminties ženklas. Pernai metais Lietuvos garbei ir pasieniečių atminimui pasodinti ąžuoliukai jau tuoj sužaliuos. O šiais metais Ježuvų giraitė bus pasodintas dar vienas Lietuvos pasienio policijos 95 metų sukakčiai skirtas ąžuoliukas. Norime priminti, kad pasodinus ąžuoliuką visus kviečiame bendrai nuotraukai čia prie pasieniečių atminimo įamžinimo paminklo. O dabar keliaukime sodinti ąžuolo, lydimi patriotinės dainos. Dainuokime visi draugė su Vilniaus karininkų įgulos Romovės vyrų choru Aidas, šiais metais mininčiu 65 metų sukaktį. Ąžuolai žalios, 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 ąžuolai ž
neįsiskirstam, prie paminklo renkamės bendrai nuotraukai.